Tai laba diena, mėlyjeji studentai. Sveiki susirinkę į Vaikų universiteto paskaitą. Ir pirmiausia, norėsiu priminti jums Vaikų universiteto taisyklės. Tai visų pirma, mes tyliai klausom dėstytoje, nešnekam, kol dėstytoje šneka, taip. Jeigu norime užduoti kažkokį tai klausimą, pirmiausia, pakeliame ranką. Ir taip pat, jeigu turite kažkokių tai klausimų, tai prieiti reikia prie žmonių paskaitos metu su organizatoriaus kortelėm arba prie manęs. Ir taip pat pasibaigus paskaitai, neskubėkite išeiti, nes jūsų prie durų lauks dovanėlės Vaikų universiteto suvenyrai. Ir taip pat šiandien norėčiau jums pristatyti istorijos fakulteto doktorantę Gražiną Siderskytę, kuri mums papasakos apie Darių ir Girėną. Sveiki vaikai, moksleiviai, studentai, mokytojai. Nežinau, kodėl mūsų mikrofonas truputį zyzia, gal man reikia stovėti toliau. Pradėsim mūsų paskaitą, kuri vadinasi šiaip jau legenda. Įdomiau už legendą. Kasgi gali būti įdomiau už legendą apie Darių ir Girėną? Kas gali būti įdomiau negu Gustavo enciklopedija, negu šitie visi televiziniai, neistoriniai šaltiniai, kurie mums pasakoja ir pasakoja tą labai populiarų pasakojimą apie Darių Girėną ir jų skrydį Lituanikos lėktuvu. Mano tikslas yra šiandien jums papasakoti apie tikrąją istoriją ir leisti jums šiek tiek išvelgti, šiek tiek, nes visų atradimų mes apšnekėti nespėsime, kiek skiriasi mūsų žinoma populiari legenda apie Darių ir Girėną ir tikrieji istoriniai faktai, kurie nustatomi yra tik pastaraisiais metais. Ką aš to noriu pasakyti, kad tikrosios Dariaus ir Girėno istorijos jūs kol kas negalite perskaityti jokioje knygoje. Darbas, kurį aš šiuo metu atlieku kartu su savo draugais, kartu su kolegomis, darbas, kurio paremta mano disertacija istorijos fakultete, yra visiškai naujas. Ir aš tikiuosi, kad tai iliustruoja štai ši skaidrė, kurioje yra tik 2013 metais pradėtas kurti trimatis Lituanikos modelis. Ką tai reiškia? Trimačių skeneriu yra nuskenuota tai, ir perkelta į kompiuterių programas tai, kas yra tikra. Tai yra Lituanikos nuolaužos, tikro mastelio modelį jūs čia matote, ir tai yra lakūnų apranga, kurią jie vilkėjo katastrofos metu. Šita rekonstrukcija yra tikro mastelio, tasai baltas kvadratas, jo paviršius yra kvadratinis metras, dėl to jūs galite įsivaizduoti, kokio dydžio visa tai yra. Na ir aiškumo dėliai dar pasakau, kad nuo Lituanikos kairio iki dešinio sparno galo yra daugiau nei 15 metrų. Tai vadinasi aviacijoje sparnų mojis. Taigi tai yra tikrai ne kažkokia maža špigutė, tai yra didelis daiktas ir jis yra tikras ir jis yra tyrinėjamas pirmą kartą. Aš tikiuosi, kad liks laiko ir aš jums papasakosiu, kodėl mes tai darom. Kas iš to seka, na ir koks metodas mokslinis yra šio tyrinėjimo. Mūsų paskaita bus intensyvi, tempas bus didelis, jūs esat labai protingi žmonės, todėl prašau jūsų susikaupti, nes aš nesustosiu, ir jeigu jūs nekreipsite dėmesio, jūs tiesiog pražiopsosite detales, kurios yra visos čia naujos. Planas mūsų paskaitos yra toks. Pirmiausia, bandysim trumpai pasiaiškinti, kodėl apskritai tai svarbu. Kodėl aš tai tyrinėju ir kodėl apie tai jums kalbu. Kodėl svarbu skirti legendą ir istoriją ir kodėl svarbu, kad šalia Gustavo nuostabių pasakojimų ir kitų gražių iliustruotų legendų mes žinotume ir tikrą istoriją, kurią tyrinėja mokslininkai. Toliau apžvelgsime naujausiais istorijos šaltiniais besiremdami patį pagrindą šitos istorijos. Nelysdami į detales, kurių čia yra tiesiog per daug jūsų galvelėms šiam kartui, mes išsiaiškinsim kelias detales apie pagrindinius dalykus tokius kaip patys lakūnai, lėktuvas, skrydis, katastrofa. Bet kuris iš jūsų, remdamasis jums žinoma legenda, galėtų papasakoti apie šitus dalykus savo versiją. Aš, remdamasi istorijos šaltiniais,
Jums papasakosiu truputį kitų dalykų apie tuos pačius lakūnus, lėktuvą, skrydį ir katastrofą. Ir taip pat dar pakalbėsime apie tris valstybės, ne apie vien Lietuvą. Norėdami atkreipti jūsų dėmesį į tai, kad Dariaus Girėno Lituanikos istorija nėra vien Lietuvos istorijos dalis. Tai yra tarptautinė istorija, tai yra tarptautinis detektyvas, jeigu norit taip populiariai. Ir papasakoti Dariaus Girėno istorijos iš vieno kurio nors taško, Vilniaus arba Kauno, neįmanoma. Mums reikia važiuoti į daugelį miestų Jungtinėse valstijose, Vokietijoje ir Lietuvoje, kad mes surinktumėm visas detalės apie šitą istoriją. Ką aš ir darau. Ir galiausiai aš tikiuosi, kad jūs ir pamatysite, kodėl tai svarbu ir koks skirtumas, kai mes pasakojam vien legendas ir kai mes atkreipiam dėmesį į mokslininkų tyrimus. Taigi pradedam. Pirmiausia, aš noriu pasakyti, kad kiekvienas tyrimas prasideda nuo to, jog susipažįstame su ankstesnių autorių darbais. Dabar, jūs galėtumėt mane užmėtyti kepurėm tikrai, dėl to, kad čia pat universiteto bibliotekoj, arba ypač nacionaliniai Mažvyto bibliotekoj, jūs rastumėt krūvas knygų ir dar didesnės krūvas straipsnių žurnaluose ir laikraščiuose, kur aprašyta visa Dariaus ir Girėno Lituanikos istorija. Tai kodėl aš dabar jums kvaršinu galvas? Ko aš dar ieškau? Ko ten nėra? Aš turiu pripažinti, kad literatūros, kino kronikos, filmų, vaidybinių, dokumentinių, mėgėjiškų, apie Darių Girėną yra sukurta tikrai labai daug. Ir patikėkite, aš juos visus skaičiau ir žiūrėjau ir nagrinėjau. Skirtumas yra tas, kaip mes žiūrėsime į šitą krūvą literatūros ir filmų. Jeigu mes žiūrime kaip paprasti žmonės, kuriem aiškiai įdomu kažką paskaityti, viskas gerai. Bet jeigu mes žiūrime tyrinėtojo, istoriko akimis, mes atrasim vieną labai įdomų dalyką. Kad literatūros ir filmų yra daug. Ir iš pažiūros, tai yra rašytiniai ir ikonografiniai arba vaizdiniai šaltiniai, kaip mokslininkai sako, bet informacijos juose beveik nėra. Ką aš noriu pasakyti? Kad visose tose knygose, straipsniuose ir filmuose yra grūdelis informacijos, toks mažas informacinis užtaisas, kuris kartojamas visose knygose ir straipsniuose ir filmuose. Tuose literatūros ir kinematografiniuose šaltiniuose yra keliami tie patys klausimai, bet neprieinama prie atsakymų nagrinėjimo. Kodėl? Todėl, kad nėra ten pateikiama naujų istorinių šaltinių. Kodėl ten nėra istorinių šaltinių? Todėl, kad nebuvo anksčiau kompleksiško istorinio tyrinėjimo trijose valstybėse, ne kurioj nors vienoj. Taip? Taigi, istoriko požiūriu galima sakyti, kad vadinamoji istoriografija šio įvykio yra labai labai menka, jeigu ji yra apskritai. Kas dominuoja, kas vyrauja mums prieinamoje toj kiekybiškai labai gausioje literatūroje ir filmuose. Legenda. Moksliškai mes turėtumėm sakyti nacionalinis naratyvas. Tautinis pasakojimas. Pasakojimas, su kuriuo tauta tapatinasi, iš kurio tauta semiasi įkvėpimo, kuris yra simboliškas tautai, kuris yra tautos istorinės sąmonės dalis. Taigi mūsų didysis nacionalinis naratyvas apie Darių ir Girėną, ir jame yra vyraujantis mitas. Koks yra pagrindinis mitas apie Lituaniką? Jis yra aprašytas šitoj knygoj. Šis puslapis yra iš 1935 metų knygos. Taigi, kiek jai metų? 80 metų šitai knygai. Jis yra laikoma geriausia knyga, iki šiol išleista apie Darių Girėną ir Lituaniką. Jos autorius yra Petras Jurgėla. Ir tą knygą jūs tikrai galite paskaityti, verta ją paskaityti. Bet, kaip istorikai, mes iš karto atkreipiam dėmesį, kokiais šaltiniais remiasi autorius. O autorius šaltinių turi va tik tiek. Sauja. Autorius Petras Jurgėla sėdi Čikagoj,
Jungtinėse valstijose, ten, kur gyveno Stasys Girėnas ir Steponas Darius. Ir jis remiasi iš esmės Stepono Dariaus asmeninio archyvų. Ir tai yra gerokai per mažai, kad jis galėtų aprašyti visą istoriją nuo pradžių iki galo. Todėl šitoj knygoj daugiausiai yra žinių apie lakūnų biografijas ir apie pasirengimą skrydžiui. Bet, sėdėdamas vien Čikagoj, nenuvažiuodamas net iki Vašingtono, tikrai negavęs informacijos iš Berlyno ir neišprašęs informacijos netgi iš Kauno, Petras Jurgėla negalėjo šitos istorijos papasakoti taip, kaip buvo iš tikrųjų. Nes jis sėdėjo Čikagoj su Dariaus asmeniniu archyvu. Taip? Bet tebūnie, tai yra labai gerai, kad jis padarė šitą veiksmą ir išleido šitą knygą. Ji labai populiari, ji buvo perleista nepriklausomoje Lietuvoje ir greičiausiai daugumos iš jūsų namuose šita knyga yra. Taigi dabar pasižiūrėkime šitą vieną puslapį. Tai yra skyriaus pradžia ir skyrių Petras Jurgėla pavadina labai dramatiškai. Soldino miško paslaptis. Prisimenat, Lituanika nukrenta miško pakrašty netoli Soldino miestelio. Vokiečiai sako, Soldinen Stadt Forst, ar ne, tai Soldino valstybinis miškas. Nu ir kur čia dabar ta paslaptis? Tai va, čia yra toks mitas. Štai kaip jį išdėstė Petras Jurgėla, remdamasis šaltiniais 33 metų spaudoje. Jis rašo štai ką. Paskelbta, kad Lenkų pasieniai vokiečiai pastatė kulkosvaidžius ir patrankėlės lėktuvams apšaudyti. Pasienio sargybai įsakyta šauti į kiekvieną Vokietijon lekiantį priešo lėktuvą. Berlyne diplomatai kalba, kad Lituanika krito ne dėl kūro trūkumo ar kokios nors kitos priežasties, bet buvo pašauta, neva kaip Lenkų lėktuvas naktį lekiantis Vokietijon. Netoli Berlincheno miestelio esantis švyturys naktį buvo apšvietęs Lituanika. Lietuvos pasiuntinybėms atstovams nuvykus nelaimės vieton, lėktuvos keveldros jau buvo pradėtos krauti kiton vieton, lakūnų kūnai sudėti į karstus. Dėl to nebuvo galima smulkiai vietoj ištirti nelaimės priežastis. Šį pranešimą paskelbė beveik visų užsienio valstybių spauda. Įtarimą ypač kėlė Latvijos spaudos pranešimas, kad daug kalbama apie Dariaus ir Girėno žuvimo priežastis, nes 32 metais, metais anksčiau negu nukrito Lituanika, arti tos katastrofos vietos užsimušė iš Rygos į Afriką skridę Latvių lakūnai. Ir kasgi jiems nutiko, ogi variklis dieną be jokios priežasties sustojo ir priežastis likšiol neišaiškina, bet kalbama, kad lėktuvas jų nustojo veikęs variklis dėl kažkokių mirties spindulių. Buvo labai paslaptinga, labai baisu. Ir šitą mes atkartojama vieną ar kitą formą randame visose šaltiniuose, kuriuos aš jums minėjau. Knygos, straipsniai, filmai, vaidybiniai, dokumentiniai, mėgėjiški. Viena ar kita forma šitas mitas prasimuša. Mes nerandam priežasčių nei jį paneigti, nei jį priimti. Va taip ir sukamės ratuku, daugiau nei 80 metų. Na ir tebūnie, visos tautos turi savo legendas ir kas čia tokio. Sakyčiau, kad labai gerai ir labai gražu turėti tokį romantinį mitą apie Darių Girėną ir Lituaniką. Bet kaip aš jau sakiau, tie nacionaliniai naratyvai siejasi su labai rimtais dalykais. Yra tautos tapatumas. Su kuo jūs, būdami šitos valstybės piliečiai, lietuviai, save tapatinat. Kaip mes išreiškėme, kuo simbolizuojame savo tautą, kuo mes save laikome. Ir čia jau prasideda labai rimti dalykai. Bet ar galima tada apie rimtus dalykus kalbėti visiškai nerimtai? Mes labai mėgstam, reiškia, tas visas pasakas ir įvairiausias formas ir jie sekame tiesiog be galo be krašto. Čia vienoje pusėje jūs matote ištrauką paveikslėlius iš komikso išleisto prieš 60 metų. O čia matote paveikslėlius išleisto komikso pernai. Taigi mes tikrai tai labai mėgstame daryti, bet kaip sakiau, nei informacijos tame gausėja, nei iš to smagumo galų gale nieko smagaus nebeišeina. Nes viskas yra vienas per tą patį.
Ką mes šiek tiek daugiau žinome, tai kaip ir Petras Jurgėla parašė apie lakūnų biografijas ir pasiruošimo skrydžiui. Labai fain, o kas toliau? Dar didesnė problema yra ta, kad tautinis tapatumas ir valstybingumas nacionaliniai tautiniai valstybei yra svarbus pamatas. Ir čia mes jau kalbame apie tokius dalykus kaip politika. Ir šita istorija yra susijusi su mūsų politika, su mūsų valdžios veiksmais nuo pat 33 metų. Čia vėlgi šioje pusėje matote 33 metais vidurvasarį kalbą sakantį ministrą pirmininką Juozą Tubelį, įteikiant po mirties lakūnams aukščiausius valstybės apdovanojimus. Čia šitoje pusėje matote dabartinį mūsų valstybės elitą, valdžios elitą. Tai yra prezidentė, tai yra krašto apsaugos ir užsienio reikalų ministras, ambasadorė Varšuvoje ir dabar jau buvęs kariuomenės vadas ir karinių oro pajėgų vadas. Kažką tai sako, ar ne? Ir ar tuomet nereikėtų susirūpinti, kad už to slypi labai didelės mito ausys ir labai daug klausimų be atsakymų. Ar neįdomu, kad mes nepaisant viso to reikšmingumo istorijos, tik dabar atrandame istorijos šaltinius? Čia klausimas pasvarstymui. Labai apibendrinant, dar kartą pabrėžiu. Mitas numeris vienas, legendoje apie Darių ir Girėną, yra pašovimas. Iškart pasakau, iškart, be diskusijų, nėra jokio istorinio šaltinio, kuris pagrįstų pašovimo versiją. Taškas. Kai tik toks šaltinis atsiras, aš būtinai pasakysiu. Bet kol kas jokioj valstybė ir jokiam mieste nerasta jokių pakankamai patikimų istorijos šaltinių dokumentų, kurie nors kiek leistų prileistų galimybę, kad iš tiesų naciai pašovė Lituaniką. Žinot, tyčia, netyčia, čia antrinis klausimas. Bet iš kurgi kilo tas mitas ir tas gandas? Truputį sugrįšime prie Vokietijos valstybės 33 metų vidurvasarį. Paskaitos pabaigoj. Dabar pasakysiu tik tai tiek labai trumpai. Dažniausiai baisūs gandai kyla tada, kai mes kažko bijom. Kai mes bijom, kodėl mes bijom? Dažniausiai bijom dalykų, kurių mes nesuprantam. Negalim paaiškinti. 33 metų vidurvasarį Vokietija, nacionalsocialistų Vokietija, kaip suprantate iš šitos vėliavėlės, buvo tas reiškinys, politinis darinys, kurio tikrai gerai nesuprato nei eiliniai gyventojai, tiek valstijose, tiek Lietuvoje, kartais netgi pačioj Vokietijoje, tiek apskritai politikai, diplomatai, tai buvo didelis akibrokštas. Kai Adolfas Hitleris tvirtinosi ir veržėsi į valdžią, žinot, niekas netikėjo, kad atsiras šitokio pobūdžio būtent valstybė. Ir netgi vietos politiniai opozicijai tai buvo staigmena. Ir tuo metu, kai nukrito Lituanika, tais mėnesiais nuo pavasario, Vokietijoje vyko labai keisti dalykai. Žinot, degė Reichstagas, suvaizduokit dabar Seimo rūmus umai supleškančius. O naktį, pavyzdžiui, kelios savaitės prieš Lituanikos katastrofą, virš Berlyno po nakties atsikėlė gyventojai, visų rado pribarsytą kažkokių proklamacijų lapelių. Ir kągi, aišku, Gebelso pasakė ministerija, sakė, kad čiagi naktį, suprantate, priešų lėkstuvai užskrido ant Berlyno ir primėtė šitokių baisų informacijų. Taigi, Vokietija yra pavojuje. Kažin kas čia skraido jų erdvėje, žinote, ir nu, žmonėms ir viduje gyvenantiems buvo didelė įtampa, o užsienio tarptautinė bendruomenė iš tiesų negalėjo patikėti tuo, kas įvyko. Mūsų pasiuntinybės Berlyne diplomatai vos kelios dienos prieš katastrofą rašė mūsų užsienio reikalų ministerijai. Alio, nacionalsocialistų revoliucija jau įvyko. Tuo buvo sunku patikėti. Ir tuo metu politikai, diplomatai su dideliu nerimu iš tiesų stebėjo, kaip visuose valdžios lygmenyse vyksta didžiuliai pokyčiai
Vokietijoje. Ir prognozuoti šitą raidą buvo labai sudėtinga. Taigi tai buvo tokia valstybė, į kurią visi žiūrėjo labai atsargiai, budriai ir su dideliu įtarumu, nesuprasdami iš tikrųjų gerai, kas vyksta. Ir todėl buvo sunku patikėti, kad šitokioj valstybėj, tokioj vietoj lėktuvas gali nukristi šiaip sau. Kažkas ten turėjo būti nešvaru. Antras mitas netoks akivaizdus, bet jis jau ryškėja iš naujųjų istorinių tyrimų. Aš jį pavadinau Lietuva. Tai mūsų tas įsitikinimas, kad Darius Girėnas Lituanika yra tarytum Lietuvos savastis. Taip niekada nebuvo. Tai buvo iš tiesų Jungtinių valstijų piliečių, Jungtinių valstijų lakūnų projektas, vykdytas Jungtinių valstijų piliečių nuosavybė, investicijomis, turtu ir administruojamas Jungtinių valstijų institucijų. Įdomus dalykas, dar truputį tai pakartosiu vėliau. Ir po katastrofos, nepaisant viso šito, po katastrofos visas šitas Amerikoje prasidėjęs daiktas buvo perkeltas iškart į Lietuvą. Tie lakūnai, Jungtinių valstybių piliečiai, buvo palaidoti, laidojami, nepalaidoti, Kaune. Ir čia matote nuotraukoje, kuri na, gana iškalbingai liudija, kad tai buvo precedento neturinčios laidotuvės. 50-60 tūkstančių žmonių dalyvavo laidotuvėse. Ir kas mums kaip istorikams yra svarbu, ne pati masė žmonių, bet tai, kad laidotuvės buvo surengtos valstybiniu lygiu. Tai yra, ten dalyvauja ministras pirmininkas ir ministrų kabineto nariai, prezidentas tuo metu ilsisi Palangoje ir į laidotuvės neatvažiuoja. Taip dažnai vyksta ir dabar. Analogiškais atvejais valstybių gyvenime. Dalyvauja laidotuvėse visas diplomatinis korpusas, tai yra užsienio šalių diplomatai, reziduojantis Kaune, dalyvauja valstybinės institucijos ir panašiai. Istorikui nepaprastai svarbu, kad dar dvi dienos prieš tai, lakūnų sutiktuvės Kaune buvo organizuojamos visai kitų, ne valstybinių, o visuomeninių lygių. Ką tai reiškia? Mes buvom nusiteikę tikrai gerai šventiai, kad atskris lakūnai, mes juos pasitinkam, pagerbiam, jie apsisuka ir išskrenda. Visiems labai džiugu, bet valstybė lieka niekuo dėta. Po katastrofos kažkodėl viskas pasikeičia. Ir tai yra valstybės reikalas, ir šita didžiulė dviejų dienų ceremonija jau rengiama valstybės lėšomis, dalyvaujant valstybės vadovams. Net Palangoje Smetona dalyvauja iškilmingose šventose mišiose. Ką tai mums sako? Pridedant dar, tuo pačiu metu pasipylusius pažadus. Kaip mes dabar įamžinsim Dariaus Girėno atminimą? Kursim simfonijas, spektaklius, operas, rašysim romanus, leisim dokumentų rinkinius, statysim aišku paminklus. Kas iš to išėjo? Nu, išėjo štai kas. Ir tai yra vienintelis paminklas nepriklausomoje Lietuvoje, ne Kaune, bet arti Kauno Babtuose. Pastatytas vieno žmogaus, generolo Nagevičiaus iniciatyva. Tai kažką sako? Nepriklausomoje Lietuvoje daugiau nieko nesukūrėm. Nors užmojų buvo daug, visi jie baigėsi. Niekuo. Kodėl? Šitas mitas įamžinimo tęsiasi iš tiesų tas detektyvas ir po antrojo pasaulinio karo. Mes galėtumėm prie Jungtinių valstybių Vokietijos Lietuvos dar prisekti Sovietų sąjungą. Kodėl? Todėl, kad palaikai mūsų tautos didvyrių buvo palaidoti tik tai po 31 metų, 64 metais, čia matote 64 metais prieš palaidojimą, vykdoma teismo medicinos ekspertizė ir kaip galite žiūrėti, tyriami palaikai yra balzamuoti, tai yra lakūnų mumijos. Iš tiesų, jie buvo balzamuoti po katastrofos įdomiais tikslais, bet čia negalime jau labai plėtotis. Buvo norima tarytum užkonservuoti tuos palaikus ir kaip man tenka sužinoti iš išslaptintų šaltinių tuo tikslu, kad palaikus būtų galima tyrinėti ir ateityje.
bet nesukuriama amžinojo poilsio vieta, tarpukario Lietuvoje, apibendrintai sakant. Ir tie palaikai mumifikuoti antrojo pasaulinio karo metais yra medicinos fakultete. Į fakultetą, fakulteto rūmus įsikrausčius okupacijos laikais vokiečių kariškiams, tie palaikai yra kelių asmenų užmūrijami slaptavietėje ir ten yra iki 63 metų, kai jie atrandami. Ir po metų su didžiu Lietuvos komunistų partijos ir Lietuvos KGB pritarimu yra 64 metais palaidojami, nepaisant to, po ketverių metų, 68 metais, šitie palaikai dar kartą iškasami ir perlaidojami. Taigi mes neturime laiko labai plėstis. Bet ką aš noriu pasakyti, kad mūsų šlovingas didvyrių įamžinimas yra viso labo irgi mūsų įsivaizdavimas, už kurio aišku slypi labai ir labai įdomios faktinės istorijos. Pradėsiu nuo to, ką žadėjau jums pagrįsti turimais faktiniais istoriniais šaltiniais. Apie lakūnus, paprasčiausias dalykas. Nu, kas jau buvo tas Steponas Darius? Visi žinot, taip? Nu, pasakykit, kas nežinot, kas buvo Steponas Darius. Nematau nei vienos rankos, bet pažiūrėsim, ar jums žinomi yra šitie dalykai. Steponas Darius skrido su Jungtinių valstijų pasu, kaip ir Stasys Girėnas, kuriame jis buvo įrašytas kaip Steven William Darius. Prisiminkime, kad jis gimė 19 amžiaus pabaigoje, tai yra Rusijos carinėje imperijoje, ir gimė jisai kaip Steponas Jucevičius, emigravęs 1907-aisiais į Jungtinės valstijas, jis tampa Juciumi, po to Dariumi, ir laikinai grįžta į Lietuvą 1920-27 metais. Dabar jūs savo vadovėliuose atrasite parašytą, pavyzdžiui, 10 klasės vadovėlyje vieną sakinį apie Steponą Darių viso labo iš tarpukario Lietuvos ir atrasite jį paminėtą kaip vieną iš krepšinio populiarintojų Lietuvoje. Kai jūs girdite, kad krepšinį į Lietuvą atvežė Steponas Darius, tai yra mitas. Būkite budrus. Buvo ir kitas pradininkas ir Dariaus tiesiog energija buvo tokia, jisai kaip bomba visur keurėjo ir iš tiesų išpopuliarino ne tik krepšinį, bet ir daugelį kitų sporto šakų Lietuvoje. Bet štai kas yra bemaž niekur neprašyta. 20-aisiais metais tas Steven arba Steponas Darius atvyksta į Lietuvą su dvigubais asmens dokumentais. Kaip Jungtinių Amerikos valstijų pilietis, pirmojo pasaulinio karo veteranas, jis dalyvavo Jungtinių valstijų kariuomenės, buvo pėstininkų kapralas, tai yra puskarininkis, dalyvavo mūšiuose Prancūzijoje, buvo sužeistas, gavo apdovanojimų, dėl to labai paprastu būdu įgyjo Jungtinių valstijų pilietybę ir jis štai atvyksta į Lietuvą kaip toks, kuris niekados nebuvo Lietuvos pilietis. Bet kartu jis turi kišenėje kitą dokumentą, kuris sako, kad jis yra Lietuvos pilietis, kuris niekada nebuvo Jungtinių valstijų pilietis. Gana įdomu. Ir pirmasis jo darbas Lietuvoje yra vidaus reikalų ministerijoje, kaip ten dokumente parašyta, kriminalis darbuotojas. Tai reiškia operatyvininkas, o jeigu liaudiškai, tai agentas. Na ir jau nieko nuostabaus, kad 1923 metais jis yra vienas pagrindinių kovotojų, vadinamame Klaipėdos sukilime. Taip, apie kurį galbūt girdėjot, jei nepamiršot, kai Klaipėdos kraštas buvo prijungtas prie Lietuvos. Šitas epizodas Dariaus biografijos nėra ištirtas. Ir mes tikrai gerai nežinom, tai kas buvo šitas asmuo ir ką jis čia darė Lietuvoje, iki tol, kol neįstojo į karo lakūnų mokyklą ir štai tada jau garsėja kaip žymus visuomenininkas ir aišku pramokęs skraidyti, tai kaip ir žavus karo lakūnas, taip, kuris čia sukuria šeimą. Dabar Stasys Girėnas pasirodo besas Stanley Girch, kuris kartais dar turi ir antrą vardą, Stanley Thomas Girch. Gimęs irgi Rusijos imperijoje, vos beveik ten 3
treji metai išeina skirtumas, kaip ir Steponas Darius, na ir jie gyvena už 40 km vienas nuo kito Žemaitijoje, bet nebaisant to susitinka tik tai emigravę, jau visiškai būdami suaugę žmonės Čikagoje. Ir jo gyvenimas susiklosto šiek tiek, arba sakykime, gerokai paprasčiau, tai buvo savamokslis mechanikas, našlaitis, tikrai kabinėsis į gyvenimą savo jėgomis, kaip sako, dantimis ir nagais, ir jis taip pat yra Jungtinių Valstijų kariuomenės veteranas, tarnauja pirmo pasaulinio karo metais, bet Teksase, kur dislokuotos karinių oro pajėgų eskadrilės, ir jis nėra neperkeliamas į Europą, į mūšių zonas. Taip pat įgyja Jungtinių Valstijų pilietybę ir verčiasi smulkių verslų, sakykime, ten prieš pradėdamas Lituanikos projektą. Jis turi taksi kompaniją ir be to, būdamas tų tokių labai gabių rankų, jis įsigyja galop ir lėktuvą. Pirmas jo buvo mechaninis prietaisas, įnagis tai buvo dviratis, po to motociklas, po to motorinė valtis ir po to lėktuvas ir jis savo tikrai darbščiom rankom sugeba viską prižiūrėti ir viskas veikia, važiuoja, plaukia, skrenda ir jis dalyvauja ir varžybose kaip lakūnas akrobatas, tai yra, žinote, kur tas visokias figūras išdarinėja ir nuo 32 metų jis tam padariaus bendražygių verslo partnerių, nes sutarė kartu su Dariumi įvykdyti šitą nepaprastą perskridimą. Ir tam jis sudaro su Dariumi sutartį. Kas čia dabar per daiktas? Darius Girč sutartis, dievulėliau. Jūs esat šimtus kartų girdėję, manau, bent vieną tekstą susijusi su Dariumi ir Girėnu, ir tai yra jų vadinamas testamentas. Taip, mes skrisime į Lietuvą, jaunoji Lietuva, tau ten skiriame šitą žygį, nes, žinai, tėvynė iš savo sūnų laukia drąsesnių žygių ir taip toliau ir panašiai. Noriu atkreipti jūsų dėmesį kaip istorikų tyrinėtojų, kad šis tekstas literatūrinis neturi jokios teisinės galios. Tai yra simbolinis gestas iš tiesų tėvyniai, lietuviams, kuriuo simboliškai dedikuojamas skridimas per Atlantą. Dedikacija, tai žinot yra kas, kaip pavyzdžiui, atsiverčiat knygą, kai jūs rašysit savo knygas, parašysit skiriu mamai. Bet tai nereiškia, kad jūs savo knygą ir visą tiražą ir visą pelną padovanojat mamai, tai? Tai reiškia, kad autorius liekate jūs, bet jūs skiriate, pagarbindami, pašlovindami savo mamą šitą darbą, jai. Lygiai taip pat, tas testamentas yra toks simbolinis gestas. O projekto esmė, šito perskridimo esmė, buvo šitoj sutarty, kuri iki šiol nepublikuota. Čia jūs matote originalą šitos sutarties su visais parašais. Jie yra užtvirtinti ir lakūnų advokatų. Ir kasgi joje buvo sutarta? Pirmiausia, ką mes dažniausiai užmirštam, kad lakūnai neketino čia, žinote, atskristi ir pasibūti gerokai. Jie ketino skristi per Atlantą du kartus ir iš Lietuvos išskristi vėliausiai po 2 savaičių. Tai yra labai greitai techniškai vėl paruošti lėktuvą, visiems gražiai pamojuoti ir skristi atgal į Jungtinės Valstijas. Antras labai svarbus mums tyrinėtojams momentas yra tas, kad Lituanikos pačio lėktuvo arba kokio nors kito turto jie niekam nenumatė dovanoti. Buvo numatyta galimybė po sėkmingo perskridimo pasiūlyti Lietuvos vyriausybei nusipirkti Lituaniką už tam tikrą mažiausią sumą. Gana įdomu. Todėl po katastrofos Kaune dokumentuose randam parašyta, kad šitas, žinote, visas reikalas susijęs su lakūnų palaikais ir relikvijom, lėktuvų ir kitais dalykais, kurie buvo rasti katastrofos vietoje ir atgabenti į Kauną, yra labai sudėtingo teisinio pobūdžio. Ir toliau jie numatė, jei viskas pasiseks, pelną dalytis kartu. Kas tas pelnas? Tai yra knygų leidyba, dalyvavimas renginiuose ir visi kiti geri dalykai, kurie ištinka po sėkmingų projektų ir bendra biznį po 6 mėnesių nutraukti. Taigi tai yra tikrai teisinės pasekmes turėjęs dokumentas ir vėl pamastykit gerai, būtent jo mes nežinome ir jisai buvo sąmoningai niekur neskelbiamas. Toliau, apie patį skrydimą, na, tai buvo kokia esmė? Tai buvo siekis
rekordo, galbūt pasaulinio, jeigu ypač būtų pavykę suskristi pirmin ir atgal, tai vienas dalykas, kad tai būtų tikrai naujas oro kelias, nes prisiminkit 33 metus, kame buvo esmių esmė. Žinot, Kolumba, girdėtas kažkur toks barzdotas dėdė. Taip, Kristupas Kolumbas plaukė ten ir po jo dar plaukė ir plaukė, kam? Kad atrastų jūrų kelius. Ne? Naujieji laikai mūsų renesansas, kai mes pagaliau pažinom šitą žemės burbulą, kuriame mes čia tupėjome tūkstantmečius neįtardami, ar ne? Kad žemė apvali, kad jie sukasi, kad čia visko yra labai daug ir kiek čia visko galime veikti. Tai lygiai taip pat 20 amžiaus pradžioj reikėjo atrasti oro kelius. Tai yra, kad susisiekti šitam žemės burbule būtų dar paprasčiau, dar greičiau. Ir aviacija buvo tas rytis, kurioje dirbo patys geriausi protai ir kurioje sukosi didžiausios investicijos, tai yra didžiausi pinigai. Ir todėl buvo suinteresuoti atradimais, pasiekimais, rekordais, naujais maršrutais, šiaip jau visi. Žmonės, kuriems tai buvo labai įdomu, vyriausybės, kurioms tai buvo labai svarbu, biznis, kuriam tai buvo viskas. Ir tokiu laikmečiu būtent dėl to Darius Girėnas atsirado tam avangarde. Jie buvo tikrai pasaulinio lygio užmojo autoriai. Perskridimų per Atlantą tuo metu buvo daugiau negu 70, pavykusių mažiau negu dvigubai. Taigi, bet kuriuo atveju jau suskristi pirmin atgal, sėkmingai būtų didelis pasiekimas. Plius tai naujas maršrutas, plius tai yra didžiulis nuotolis virš 6000 kilometrų, ar ne? Mums tai yra svarbu. Ką mes čia matome dabar šitam žemėlapį? Raudona linija yra tiesiausias kelias. Tiesiausias kelias, sakau, iš Niujorko į Kauną. Kas čia dabar darosi? Koks čia tiesus, jeigu per aplinkui, ar ne? Čia turit prisiminti vėl po kolumbinius laikus ir prisiminti, kaip atsirado mūsų šitie išklotinių pobūdžio žemėlapiai, dvimatiai plokštumoj. Žemė taip vali, tai yra burbulas taip, o toksai merkatorius, kartografijos tėvas, ėmė ir išskleidė tą burbulą plokštumoj. Žiūrėkit, kas gaunasi. Tada tas tikrasis atstumas ant burbulo, kai jisai projektuojasi dvimatiai plokštumoj, jis išsikreipia. Nes jeigu jūs įsivaizduojate iš geografijos dienovidžius ir lygiagretes, tai ties pusiaujo atstumas tarp dienovidžių yra pats didžiausias, ties ašigaliais jisai beveik nulinis, taip? Dienovidžiai taip eina, ar ne? Ir to, kai kreivės brėžiate, kuo arčiau pusiaujo, tuo ten viskas labiau klaikosi, ar ne? Tai dėl to, vadinamo didžiojo rato efekto, tiesiausias kelias mūsų tam plokščiam dvimačiam žemėlapį atrodo toksai kaip tarsi per aplinkui. Ir kitos linijos tai yra planuoti ir spėjami lituanikos maršrutai. Kas mums čia yra svarbu? Kad Darius Girėnas kyla iš Niujorko, iš to paties aerodromo, iš kurio tais metais kyla, na, praktiškai visi, turbūt galima sakyti, panašių užmojų lakūnai. Floyd Bennett Field aerodromas. Taip skrenda per Newfoundlandą ir čia mūsų žinios kažkur va čia va nutrūksta ir nuo čia mes visiškai nebeturim žinių, per kur atskrido Lituanika. Kitas taškas, kuriame mes turim duomenų, tai jau yra prie katastrofos vietos Vokietijos sausumoje. Kaip pamatysime va čia ir pakastas svarbiausias šuo. Tai yra tas finalinis taškas Vokietijos sausumos teritorijoje. Iki Kauno, kaip matote, liko net visiškai mažai, ar ne, bet čia va Kaunas, čia mūsų katastrofos vieta, ir dėl to išties ta katastrofa buvo dar labiau sukrečianti, nu buvo sunku patikėti. Tiek nedaug buvo iki Kauno ir įsivaizduokit, nukrito, kaip sakiau, toj kažkokioj paslaptingoj, neiškioj, įtartinoj valstybei, ar ne? Suma sumarom gavosi didelis emocinis šokas ir žmonės tikrai pametė blaivų protą ir dėl to gandams sklisti buvo labai, labai palanki terpė. Kas yra greta pašovimo minima dažniausiai, tai audra. Ir tikrai jums yra tekę matyti Lituanikos paveikslėlių, reiškia, kai ten skrenda tas vargšas lėktuvėlis, čia bangos daužosi, reiškia, žaibai žaibuoja ir viskas yra labai baisu. Tai užuot skaitę ir skaitę vis tos pačius pasakojimus, kurie aišku yra prieštaringi ir labai nekonkretus, susitarėm su meteorologais, klimatologais atlikti vadinamą meteorologinę reanalizę. Ką tai reiškia? Pasirodo, meteorologai turi savo archyvus,
Ir yra sukurtos šiame jau šimtmetyje mūsų amžiuje milžiniškos duomenų bazės. Meteorologinių stebėjimų duomenys yra sukeliami į vieną vietą ir programinė įranga leidžia konstruoti iš tų duomenų procesų modelius. Tai yra, labai vaizdžiai pabandysiu pasakyti, jeigu jūsų močiutė 33 metų, Liepos 15 dieną, ėjo į gimnaziją, naudodami meteorologinę reanalizę ir žinodami, kurioje vietoje jinai, jūs iš esmės gali sužinoti, ar ten lyjo ar ne. Ir kiek lyjo, ir koks vėjas pūtė, ar švietė saulė ar ne. Ir įdomumas dar yra tas, kad naudodami meteorologinės reanalizės duomenų bazės ir šitus procesų modeliavimo principus mes galime žinoti orų sąlygas tiksliau, negu tuo metu, sakykime, žinojo meteorologai, kai skrido Lituanika. Nelengva tai turbūt suprasti, bet faktas yra toks. Ir šitos reanalizės būdu mes nustatėm tris blogų orų zonas, kurios buvo netoli arba tiesiog ant Lituanikos planuoto maršruto. Ir vienas iš svarbiausių dalykų, ko gero, buvo tas, kad, kaip jūs čia ir matote, finalas skrydžio buvo toks. Spalvomis yra pažymėtas kritulių kiekis. Ir iš tiesų labai blogų orų zona buvo tarytum, na, tikrai užstojusi kelią toliau į rytus, į Kauną, bet nebuvo taip, kad lakūnai, reiškia, tarsi apakė imtų ir lėktų į tą audrą. Nesielgia taip lakūnai, jie nemokomi taip elgtis. Niekada, nei tais, nei šiais laikais. Ir jie elgėsi būtent vadovaudavėsi tokią logiką ir kaip matot, katastrofa ištiko geresnių, vos geresnių orų teritorijoje. Taigi ten, kur nukrito Lituanika, nebuvo lietaus. Buvo kitos problemos. Buvo tamsi naktis, žemi debesis ir praslinkus lietaus šuorui dar kilo rūkas. Taigi matomumas buvo visiškai prastas. Lėktuvas neturėjo šviesos ir buvo labai sunku nusileisti. Neturint ypač dar tikslių duomenų apie reljefą paviršiaus, kur tu leidės. Be pigų nusileisti ant ilgo plataus pakilimo tako, dar jeigu jis apšviestas. Bandykit nusileisti, vat, išsijunkit visas šviesas namie, dar langus užsisandarinkit. Ir prisikraukit visko ant grindų ir pabandykit greitai perbėgti kambarį. Aš čia jums nežadu eksperimentų atlikti, bet jūs įsivaizduokit, kaip tai yra sudėtinga. Ir greičiausiai tai baigtųsi nekaip. Tai čia yra juokas palyginti su tuo, kas buvo nusileisti ten, reiškia, apsisukus nuo to audros debesies. Klausimas iš tiesų apie Lituanikos katastrofą turėtų būti ne kaip nukrito Lituanika, bet kodėl jinai apskritai atsidūrė Vokietijos sausumoj. Bet turbūt tas klausimas dar per ankstyvas ir jums bus per sunku suprasti. Aš noriu tik tai jums pasakyti, kad šaltinių duomenimis katastrofos momentas yra išaiškintas labai puikiai, dar 33 metais. Katastrofą oficialiai tyrė dviejų valstybių, Vokietijos ir Lietuvos pareigūnai. Ir nors abiejų valstybių tyrimų išvados šiek tiek skiriasi, vienas dalykas ten aprašytas vienodai. Būtent tai, kaip lėktuvas nukrito. Situacija buvo labai paprasta. Lėktuvas skrido labai žemam aukštį, kuriame šiaip jau neketinant leistis, skristi labai rizikinga. Skrenda žemai, kaip minėjau, praktiškai nieko nemato. Bando susiorientuoti, veikiausiai ieško nusileidimo vietos. Čia sparneliai Lituanikos, dėl to aš taip atstoviu. Čia aš dabar esu tas lėktuvėlis. Įskrendam į miško zoną ir kliudam kairių sparnu vieną iškilesnę viršūnę. Nu, kas darosi, kai taip atsitinka? Aha, kraiposi čia žmonės salė. Taip, lėktuvas staigiai daro pokrypį, aišku, nosis irgi truputį nulinksta, ar ne? Ir mes sukdamiesi dar dideliu greičiu, ką darom? Prežėmės toliau į mišką. Ir lėkdami iš tiesų didelę gale, nuskinam dar kelias didelio skersmens pušis. Tai yra, kad, žinoma,
pažeidimai lėktuvui daromi esmingi, lėktuvas praktiškai byra ore, tada žinoma trenkiasi pačia sunkiausia dalimi varikliu nosim į žemę, verčiasi per variklį, per priekį, tai yra kaputuoja, kaip sakytų lakūnai, variklis nulekia ir turim, ką turim. Taigi tas momentas yra aiškus. Kas yra visiškai neaišku, kodėl lakūnai skrido tokiam rizikingam žemam aukštyje ir kodėl jie skrido būtent ten. Aš paminėsiu tik du dalykus, o visą kitą jūs galėsit pasiskaityti kada nors ateityje moksliniuose darbuose, ateities knygose apie tikrą istoriją. Du momentai. Pirmas. Pagrindinis planuotas maršrutas šiaip jau ne turėjo siekti Vokietijos sausumos. Iš principo, ganėtinai giliai įskristi Lituanika į Vokietijos sausumą neturėjo. Tuo labiau, kad katastrofos vieta yra apie maždaug 70 km iki rytinės Reicho sienos, kur yra šiaip jau Lenkijos teritorija, bet diskutuojamas didelės politinės įtampos apsuptas regionas, vadinamas Lenkų koridorium. Ir dar buvo Lietuvos diplomatai griežtai įspėję, neskristi prie Lenkų koridoriaus. Ne dėl kokios nors ginkluotės, nes ir vėl jokių faktų tenai apie kažkokią dislokuotą prieš lėktuvinę artileriją, tuo labiau Vokietijos pusėje nėra net užuominų, bet dėl to, kad tai yra politiškai labai įtemptas jautrus regionas, kur geriau nelyst, kad nedaug die neprisivirti kažkokios košės. Taigi dėl dviejų dalykų šiaip jau netikėta buvo, kad Lituanika ten įskrido. Svarstomos įvairios versijos, kol kas aš nenorėčiau čia jų akcentuoti, bet tarp jų yra ir ta, kurią iš karto konstatavo vokiečių pareigūnai, oficialūs tyrėjai. Jie sakė, kad katastrofa ištiko dėl žmogiškojo faktoriaus, tai yra, kad baiginėjosi kuras ir lakūnai paprasčiausiai buvo pametę orientaciją, žmogiškai tariant, pasiklydę. Tenka prie šitos versijos sugrįžti, įvertinant visus faktus. Dabar tiek apie tą katastrofą, nes ten galima būtų kalbėti labai ilgai, dar ką žadėjau, trys valstybės, 33 metai. Užsiminiau, kad Lituanika išskrenda kaip jungtinių valstijų, lakūnų ir piliečių, pilotuojamas jungtinėse valstijose registruotas ir modifikuotas orlaivis. Ir skrydis yra įteisintas iš dalies, ne iki galo, jungtinių valstijų institucijose. Lietuvos pasiuntinybė Vašingtone po katastrofos praėjus vos porai savaičių, įsivaizduojat, ką turėjo sakyti lietuviams. Sakė, alio, atsibuskit. Lietuvos pasiuntinybė, kaip ir Lietuvos vyriausybė, sudarius ir girdienų skrydžių nebuvo niekaip susijusi. Teisinių požiūrių tai buvo jungtinių valstijų reikalas. Todėl mes negalėjome ten niekaip kištis. Nei finansiškai labai tenai kažko padėti, Darius ir Grienas niekada to nei neprašė, nei kaip nors kitaip dalyvauti šitam projekte. Taigi, kas atsitiko tuomet po to? Išskrandamas iš New Yorko, kaip parodė tyrimas Jungtinių valstijų nacionaliniam archyve, kuriame pavyko rasti, pavyzdžiui, valstybės departamento visą specialią bylą, Darius and Girch, kurioje yra ir išslaptintos medžiagos, tai yra dokumentai, kurie buvo slapti ir nebuvo prieinami visuomeniai iki nesenų laikų. Iš tos bylos visiškai paaiškėjo vienas labai svarbus dalykas. Lituanikos startas yra neteisėtas. Tai yra, kad Darius darė viską, kas yra reikalinga įteisinti tokį sudėtingą skrydį. Šiandien nėra taip, kad iššokė lėktuvą ir lėki kur panorėjęs. Ne. Oro teritorija virš valstybių irgi yra tokia zona, kuri rūpi ir yra kontroliuojama ir šiais laikais, ir tais laikais, tik tai lygis, aišku, skiriasi visa. Teisinė bazė skiriasi, vadinamoji oro teisė egzistavo jau ir tuomet. Ir buvo tokios procedūros, kurias privalėjo padaryti lakūnai. Ir Darius jų sąmoningai nebaigė. Ir kai išskrido Lituanika, buvo šioks toks skandalas. Ir aeronautikos skyriuje, prekybos departamente, tai yra vienoje iš jungtinių valstijų ministerijų, buvo pradėtas tyrimas dėl Lituanikos starto incidento. Tyrimas, aišku, nebuvo baigtas, todėl kad greit atskriejo žinia, kad lakūnai žuvo.
kurgi jie žuvo. Toj blogoj vietoj, blogų laikų. Kuo čia dabar dėti šitie paveikslėliai? Vokietija labai stengiasi, aš bandysiu labai paprastai sakyti, nes čia yra ta niūri politika. Vokietija labai stengiasi tuo metu įrodyti savo gyventojams, savo piliečiams ir tarptautiniai bendruomeniai, kad ji yra pavojuje. Kodėl? Nes po pirmo pasaulinio karo jinai negali turėti savo ginkluotės, kurti savo ginkluotų pajėgų, turėti savo karinį rezervą ir panašiai. Ir dėl to buvo varoma tokia propaganda, kad, nu, įsivaizduot, va štai vargšas Reichas yra apsuptas užsienio valstybių didžiulių pajėgų, kurių galinga smogiamoji jėga, aišku, yra oro pajėgos, taip, iš visų pusių, čia va Lenkai, Lenkų koridorių zona, nes tas Lenkų koridorius tarytum yra atskyręs Reicho gabalėlį, Rytų Prūsiją, ne? Nu ir vargšai, vat, vokiečiai, neturėdami jokios ginkluotės, vos nesuvėzdų turi gintis nuo tų visų lėktuvo, ne? Siaubas, koks pavojus. Ir neteisybė, vaja, vaja. Ir čia padidintas vaizdas iš kito žemėlapio, nes tokių tekstų, tokių proklamacijų, tokios reklamos buvo labai, labai, labai daug. Ir ką dabar daro ta Vokietija? Ką dabar daro Vokietija, kai prieš lėktuvinės tos gynybos negalime turėti, ar ne? Jinai kūrė visuomeninės organizacijas. Gynybai, ne va. Bet supraskit, kad tai yra civilinė gynyba, ne karinė. Tai yra mes nešaudom ten į lėktuvus, nes neturim kuo. Nebent kažkoks pistoletas ar kulkosvaidis, kuris prieš lėktuvą yra praktiškai bejėgis. Bet mes stebėm. Visa visuomenė Vokietijos buvo keliama ant kojų ir buvo kuriama tokia organizacija, toks tinklas, kad joks lėktuvas nepastebėtas nepraskristų pro Reichą. Kad būtų orlaiviai identifikuojami, na ir gaudama, žinoma, kiekviena žinia paskelbti savo piliečiams ir pasauliui, kokiam baisiam pavojui yra atsidūrusi šita valstybė ir kokia neteisybė, kad jinai negali kurti savo ginkluotojų pajėgų. Tai yra ideologija, tai yra vidaus ir užsienio politikos vienas iš svarbiausių prioritetų. Ir štai tuomet įskrenda vidurį nakties, be šviesų, neidentifikuotas orlaivis, kurio čia niekas nelaukia. Tai kad apie skrydį nebuvo pranešta, niekas nežino, kas tai yra. Ir tokioje situacijoje, aišku, kyla nemenka sumaištis. Ir svarbiausias Vokietijos interesas tokiu atveju yra koks, kad iš to nekiltų didelis skandalas. Nes Vokietija turi išlikti auka, o ne agresorė. Todėl bet kokie pletkai, kuriuos paleidžia iš karto prancūzų ir belgų spauda, prancūzai ir belgai pirmai apkaltino, sakė, vokiečiai, ojojoj, kaip ten blogai, blogoji valstybei, pikti vokiečiai, nacionalsocialistai pašovė taikų lėktuvą. Tai buvo kaip peilis po kaklu ir tokias žinias reikėjo tikrai kuo greičiau dėl šito politinio intereso gesinti. Tai ko Vokietija tikrai nedarė, jinai neskatino niekada ir iš samaus tyrimo. Ne dėl to, kad ten būtų kažkas paslėpta ir kažkokia sąmokslo teorija būtų buvus, žus pašovimo galimybė, bet dėl to, kad tai kirtosi su tos valstybės politika. Ir dar vienas įrodymas iš išslaptintų duomenų yra štai, tarkime, ši schema. Čia mes matome Reicho irgi tą šiaurės rytų regioną, kryžiukų pažymėta katastrofos vieta. Ir po neilgo tarpo diplomatiniai korespondencijoje atrandu tokį susirašinėjimą, kur diplomatai yra apstulbinti žinios, kad štai čia tas kvadratas yra paskelbiama neskraidimo zona. Ir diplomatai daro išvadą, kad aišku, tai yra strateginiais tikslais padaryta, kad sukurta infrastruktūra, ne karinės kažkokios bazės nuolatinės, bet sukurti kas? Keliai, vietos apgyvendinti. Tai yra toks regionas, kuriame galima staigiai mobilizuoti dideles pajėgas. Ką tai mums reiškia? Mums reiškia tai, kad Lituanika nukrito ne šiaip va tam Reiche, kuris buvo įtartina ir paslaptinga, dar neprognozuojama valstybė, kuri keitė vidaus ir užsienio politiką, bet ji nukrito dar labai jautriam regione. Ir diplomatai tai stebėjo patiliukais, bet garsiai apie tai dar nebuvo kalbama. Viskas buvo labai šviežia. Ne, dėl to tai tikrai sudėtinga situacija ir jums jau matau darosi per sunku tai apriepti. Prisikasam tik pabaigai prie Lietuvos. Šitoj schemoj pagal spalvytės galite atskirti.
Atkūriau dokumentų pagrindų tokia labai labai supaprastina seka. Kaip prasidėjo Lituanikos istorija, raudona spalva yra Jungtinės valstijos. Čia yra Vokietijos dalis, taip, susijusi tiesiogiai su katastrofa. Ir po to štai visi galai, kaip matote, veda į Lietuvą. Nedidelis dar raudonas kvadratėlis reiškia tai, kad turimais istoriniais šaltiniais Jungtinės valstijos niekada netyrė Jungtinių valstijų piliečių katastrofos. Ir netgi tokių iniciatyvų, tokių užmojų praktiškai nebuvo. Jungtinių valstijų vyriausybė niekada nesikišo į šitą katastrofos tyrimą. Tai atliko Vokietija ir Lietuva, kad ir kaip tai paradoksaliai galbūt jums atrodytų, bet tam buvo irgi politinės ir teisinės priežastys. Taigi, ką noriu pasakyti tuo, kad istorija, kaip matote, yra sudėtinga. Istorija yra plati geografinių požiūrių, istorija yra labai plati tarp disciplininių, kaip sako mokslininkai, pobūdžių. Čia neužtenka žinių apie Lietuvos istoriją, čia neužtenka nuvažiuoti į Anykščius ir Kauną ir pasižiūrėti paminklų. Čia reikia žinoti bent trijų valstybių istoriją ketvirtam dešimtmetį ir dar įsigilinti į Sovietų Sąjungos istoriją, kad mes suprastumėm pavyzdžiui tokį elementarų dalyką. Kodėl šitie vat, paminklai, antkapinis paminklas Kaune, Aukštųjų Šančių, karių kapinėse, puntukas jums gerai pažįstamas ir monumentalus jau paminklas Kaune Ažolyne, kodėl jie išdyksta taip vėlai? Puntukas išlenda, žiūrėkite, 10 metų po katastrofos vokiečių okupacijos metais. Paminklinis šitas bareljefas atsiranda 68 metais, 35 metai po katastrofos. Ir paminklas, pagaliau jau iš tiesų, kaip dara Kaune, atsiranda 60 metų po katastrofos. Tai tuos paprastus dalykus stebėdami, nepraeikit pro šalį ir nepriimkit, kad kaip savaime suprantamo dalyko, prisiminkit, kiek visko už jų slypi. Ir tai yra ne tik istorija, tai yra tarptautiniai santykiai, tai yra politikos mokslai, tai yra navigacija, tai yra mechanika, tai yra meteorologija, tai yra netgi teismo ekspertizė, ne, anatominiai tyrinėjimai. Šitiek visko daug slypi už Lituanikos. Taigi, jūsų pasirinkimas kaip brandžių, protingų, intelektualių žmonių, ar tenkintis vien legenda, ar greta legendos vis dėlto pridurti istoriją ir imti domėn vis dėlto mokslinius tyrinėjimus. Sugrįžtų prie pradžios. Nacionalinis naratyvas, legenda, romantinis pasakojimas apie Darių ir Girėną yra labai gerai. Kiekviena tauta, kaip minėjau, turi tokių legendų. Bet brandžioji visuomeniai dominuoja ne mitas. Yra tam tikra pusiausvyra tarp mūsų mitologijos, tarp to, ką žmonės tiesiog mėgsta plepėti susėdę, ir tarp šiek tiek rimtesnių, racionalizuotų, moksliškai argumentuotų duomenų. Tai štai tą pusiausvyrą šioje istorijoje mes ir mėginame sukurti, nes iki šiol dėja, aišku, visiškai nusveria legenda. Klausimų susijusių, kurių nespėjame aptarti, yra žymiai, žymiai daugiau. Jūs galėtumėte čia mane tardyti dabar 3 paras, bet aš ką galiu pasiūlyti, kol yra neišleista knyga, tai yra tinklalapis, kuriame aš bandau populiariai pateikti paties tyrimo naujienas. Tai yra, ką ir kur mums pavyksta atrasti. Ir kadangi mes jau beveik kalbame valandą, tai turime, na, kokias 5 minutes jūsų klausimams. Štai žmogus seniai nori paklausti. Klaus. O kodėl jau laikymas žinai, labai protingai klausi, bet galbūt ne konkrečiai apie sraigto mentes, bet aš norėčiau apibendrinti apskritai apie visas deformacijas lėktuvo. Prisimeni, kaip mūsų sumakaluotas visas tas lėktuvas atrodė trimatėje rekonstrukcijai. Tai štai yra irgi mokslo sritys, kurių atstovai pagal tas deformacijas gali atkurti skrydžio dinamiką. Ir apskritai pagal lėktuvo konstrukcijos pažeidimus daryti, kelti katastrofos hipotezės.
Žinai, kaip ir dabar daro, atkuria, surinkę visus visus gabalėlius iš lėktuvo, sudeda ant karkaso ir žiūri, kaip čia viskas sulamdyta, kodėl čia to trūksta, kodėl ta jungtis dingusi ir panašiai. Taip kad sraigto mentės tai yra maža, maža kruopelytė visumoj, kurią mes dar turėsime tyrinėti. Ir manau, kad su mano disertacija tai nepasibaigs. Šitas tyrimas duos darbo daugelio sričių mokslininkams. Ir kai kurie jų pamatysi sėdės prie tų menčių dar ilgai. Taip, draugas nori paklausti. Kodėl kai taliojasi, na, kodėl emigravo, tai turbūt yra paprasta, nes, na, ekonominės priežastys ir patys įsivaizduokit 20 amžiaus pradžioj, dargi toli nuo miesto gyventi, na, šeimoms buvo ganėtinai sudėtinga, Girėnas prisimink buvo našlaitis apskritai, buvo labai labai sunku išgyventi, Dariaus tėtis anksti mirė ir vėl buvo tokia labai, žinai, sunki šeimos padėtis, o į Ameriką tuo metu žmonės emigravo daugiausiai dėl finansinių motyvų, tiesiog dėl aukštesnio pragyvenimo lygio. Taigi tai buvo turbūt pagrindinė priežastis. Lietuvių be galo daug buvo emigrantų laivuose, kurie tada kasdien plaukė į New Yorką tūkstančiais. Tai turbūt ta buvo pagrindinė priežastis. Toliau. Prašau. Nu, jeigu jisai būtų baisiai perkrūtas, pirmiausia, jisai nebūtų atsiplėšęs nuo pakilimo takas, nuo tako. Todėl, kad irgi viena iš lakūnų abecėlės, reiškia, dalių to elementoriaus, kurį kiekvienas lakūnas išmoksta, tai yra, kad turi būti subalansuotas lėktuvo svorio centras, kitaip tariant, turi būti vietoje. Ir Lituanika buvo perkrauta, jeigu jau taip, tai ne laiškų, o kūro. Nes juk modifikuotas orlaivis buvo specialiai ir iš jo išimta viskas, kas įmanoma, kad tik ten įtalpintumėm dar vieną didesnį kūro baką. Taigi tikrai pašto siunta nieko ten negalėjo išbalansuoti, nes lėktuvas sėkmingai nuskrido daugiau negu 6000 km. Ir na, jeigu ten, žinai, galvotumėm apie įvairiausias fantastiškas katastrofos hipotezės, tai aš manau, kad pašto siuntos tam sąraše vis dėlto nebūtų. Žinoma, jinai egzistavo, tik tai mitas susijęs su pašto siunta yra tas, kad na, mes labai dažnai iškart mėgstam reiškia šokti iš vietos ir pasakyti, dar ir Girėnas pirmieji vežė pašto siuntą per Atlantą, nesąmonė. Tikrai pašto siuntos buvo oro paštu skraidinamos dar nuo 20 metų, tik tai skirtumas tas ir vėl prasideda nuo kokio miesto į kokį miestą, kokiu atstumu, kiek ten laiškų ir panašiai. Tai va taip su didelėm išlygom mes rastumėm ten vietytę kažkokią tuose sąrašuose gabentojų oro pašto ir surastumėm, reiškia, vietą dar ir Girėnai rašyti, bet jie tikrai negabeno pirmieji. Oro pašto siuntos. Su tuo reiktų tiesiog atsargiau šiek tiek faktų elgtis. Prašau. Taip, Darius Steponas Darius buvo čia kaip draugas klausė iš pradžių Jusevičius, po to Jucius, po to Darius. Girėnas, kaip mes ten žiūrėjome, buvo Girskis, po to Girč arba Girčius, o Girėnas apskritai nebuvo jo teisėta pavardė. Asmens dokumentuose nebuvo jokio Girėno. Girėnas buvo kaip pseudonimas reklamai šito skrydžio sugalvotas galimas daiktas to paties Petro Jurgėlos, autoriaus knygos, apie kurį aš nemažai kalbėjau. Darius ir Girėnas, tiesiog labai gražiai skambėjo, Petras ir Gėlas šitą pavardės išradimą Girėno gana išsamiai aprašo savo knygoje, tai nėra jokia paslaptis, tai yra plačiai žinoma, tai buvo Stanley Girch. Dar vienas klausimas. Darius,
niekas neparašė, žinai, prie kurios staliuko ir kurioje kavinėje jie tiksliai kalbėjosi. Išlikę yra pasakojimai, kuriais aš nebūčiau linkus visiškai 100% tikėti, bet atspirties taškas, tarkim, mano tyrime, tai yra 32 metų jų kartu įvykdytas serijinio Belankos modelio lėktuvo pirkimas. Taigi tai vyksta geri metai, 13 ten mėnesių maždaug, iki Lituanikos istorinio skridimo, kai jie jau nusiperka orlaivį ir paskelbė Amerikos lietuvių spaudoje tokį kaip manifestą, kad mes skrisime į Lietuvą ir Čikagoje yra sukuriamas skridimo komitetas. O apie jų asmeninę draugystę galiu tik pridurti galbūt tokią įdomybę, kad teko laiškus vėlgi skaityti nepublikuotus Dariaus ir Girėno susirašinėjimą. Ir tenka pastebėti tikrai, kad jie buvo labai skirtingi žmonės. Girėnas lietuviškai nerašė, klausimas, kaip jisai kalbėjo lietuviškai, bet tai buvo tikrai palyginti labai žemiškas ir paprastas žmogus. O Darius buvo šito projekto varomoji jėga, iniciatorius, autorius, galva, smegenys. Tai va, tokie, prašau. Nesupratau klausimo. Kaip aš ir minėjau, tai būtų labai didžiulis technologinis pasiekimas, kuriuo būtų išbandytos ir technikos, tai yra lėktuvo ir žmogiškosios galimybės. Nes tai buvo sunku ir techniškai, ir netgi fiziškai ištverti šitą perskridimą, nes paprasčiausiai lėktuvai, visos konstrukcijos ir varikliai nebuvo tinkami šitokiam ilgam nuotoliui nuskristi be nutupimo. Tai buvo tiesiog labai labai sudėtinga. Todėl aš ko gero būčiau linkus atsakyti taip į tavo klausimą, kad esmė buvo apskritai įgyvendinti šitą skridimą. Kaip antrinis užmojis, labai gražus simbolinis gestas, tai buvo žinoma išgarsinti savo tėvų žemę Lietuvą šitų skridžių, ta simbolinė dedikacija jaunai Lietuvai. Tai buvo antrinis jų tikslas, tikrai nemažiau garbingas. Aš siūlau pasižiūrėti linksmų Adėliai išsiskirstant vieną video, kur pamatysite mano žadėtąjį jums parodyti rekonstravimą trimatį, kas jums galbūt 21 amžiaus žmogiukams yra įdomiausia, kaip tos technologijos pasitarnauja mokslui. Tai jūs čia matysite šitą skenavimą ir dėliojimą. Čia jau matote tą tokį permatomą modeliuką, kuris buvo šiaip jau nemenkas šito Lituanika 3D projekto etapas. Tai yra dar vienas mitas susijęs su Lituanika yra tas, kad mes taip puikiai žinome, kokia jinai buvo. Faktas yra tas, kad modifikuoto orlaivio brėžinių mes neturime. Taigi 100% atkurti Lituaniką tokia, kokia jinai skrido, 100%. Visiškai tikslių mastelių su visom detalėm mes negalime. Nes paprasčiausiai nėra dokumentų. Jūs pasakysite, ha, aviacijos šventėse skraido, va, Lituanika, Kensgaila padarė. Bet tai yra replika. Yra toks terminas, tai yra replika, o ne tiksli kopija. Kokia buvo 100% Lituanika, dėja mes ir aš iki šiol jums pasakyti negaliu. Gali būti, kad visi modifikavimo dokumentai tiesiog neišliko. Kartais atsitinka taip ir šiais laikais, kai kuriami eksperimentiniai modeliai, tai yra kažkoks serijinis lėktuvas pritaikomas tam tikroms specifinėms reikmėms, visų techninių pakeitimų brėžiniai neišlieka. Jų tiesiog niekas nesaugo. Tai matote, reiškia, kad mes vis dėl to pasidarėm bent jau tikslaus mastelio, bet su tam tikrom baltom dėmėm tą bazinį modeliuką. Ir tik tada ant jo galėjom pradėti dėlioti, iš tikrųjų, kaip kokioj Lego dėlioniai, skenuotas nuolaužas, visokias draiskanas, prietaisus deformuotus, žioklę ir visa kita. Matau ten klausimą, tai kol čia viskas juda, galime dar pašnekėti.
Aš galiu pasakyti į tavo labai rimtą klausimą, labai rimta tokia pastaba, kad nereikia mistifikuoti įslaptintos medžiagos. Tai prisiminė apie tai, ką mes kalbėjom, kad ko mes nežinom, to mes pradedam bijoti ir pradėti galvoti, kad tai, kas įslaptinta, tai kažkas yra labai pavojinga, labai baisu ir panašiai. Nieko tame nėra stebuklingo ir šiandien vyksta aplink mus dalykai, įvykiai reiškiniai klostosi, kurie galbūt taps istoriniais, apie kuriuos mes šiandien žinom va tik tiek. O ateities tyrėjai, sakykime, po 20-30 metų, nes dokumentų senaties laikotarpis vis trumpėja, reiškia, kad jie išslaptinami greičiau, ateities tyrėjai mums iš tikrųjų galės papasakoti, kaip čia viskas dėjosi. Bet toks jau yra valstybių bendravimas ir sugyvenimas, kad visa informacija niekada nebūna žinoma visiems. Ypač tuo metu, kai vyksta įvykiai. Kas buvo iš tiesų susiję su politiniais dalykais, aš labai taip pabandžiau užkabinti. Tai yra Vokietijos interesai, tai yra na, tie teisiniai interesai pergamenus visą Lituanikos paveldą į Lietuvą. Buvo problemų, bet buvo priimtas politinis sprendimas gabenti viską greitai į Kauną. Ir po to mes pastebėjom, kad čia kyla tam tikras juridinis kazusas. Bet tame jokio sąmokslo nėra. Ir jokio, kaip sakai, pavojaus nėra. Ir nereikia galvoti, kad įslaptinta medžiaga dažniausiai yra susijusi su pavojimu. Tai yra politiniai interesai, tai yra teisiniai interesai, kurie galbūt galėtų destabilizuoti kažkiek padėtį, bet nekelti jokių būdų tiesioginio pavojaus. Pavyzdžiui, Lietuvos ir Vokietijos santykiams tai galiojo, nes dvišaliai santykiai tikrai buvo įtempti, įtampa augo, o tarkime, reiktų įvertinti vien tai, kad Vokietija buvo pagrindinis ūkinis prekybos partneris Lietuvos. Taip kaip dabar mus ištiko vat, su Rusija, pavyzdžiui, neseniai, ar ne, kai virš 30% eksporto buvo pririšta prie Rusijos. Tuo metu buvo daugiau nei pusė eksporto pririšta prie Vokietijos. Ir prekybos sutartį, kaip tik mes tais metais turėjome persirašyti. Ir bet kokios politinės įtampos mums būtų buvę kaip peilis po kaklu. Taigi tam tikras pavojus galbūt egzistavo, bet jis nėra joks, žinai, tiesioginis pavojus, kažkokia grėsmė iš agresyvios valstybės. Taigi reikėtų tai suprasti labai lankščiai. Bet tavo klausimas labai geras. Labai ačiū. Jūs labai kantrus ir protingi žmonės. Aš jūsų tikrai negailėjau ir bandžiau kalbėti daug, gausiai ir gana sudėtingai. Ačiū, kad atėjot, ačiū, kad ištvėrėt. Linkiu jums domėtis istorijoje.